Aš nepritariu, bet ir nesakau, ta prasme, neičiau į kokį ten į eiseną kokią prieš juos. Jie man netrukdo gyventi, bet tai, kad kurti šeimą ir auginti vaikus, tai aš tam nepritarčiau visiškai ne. Būtų Kalašnikos arba Uzi, arba Agram, dar būtų geriausia, Agram. Ja, Agram 2000, tai turėčiau ką veikti. Gali būti su duslintuvu, gali būti be. Nu, kad tai liga. Nu. Liga? Jo. Ir kas gali nuo jos pagirti? Nu, priešinga lytis. Aš tai labai palaikau gėjų teisės, nes pati esu biseksuali ir esu negiturėjus santykius su panelėm. Ką aš noriu pasakyti, ta prasme, aš manau, kad kiekvienas žmogus turi turėti laisvę pasirinkti. Aš nežinau, kodėl kai kuriem atrodo, kad jie turi teisę kištis į kitų žmonių pasirinkimus. Ką jie veikia savo mėgamajam. Ar... Labai visai juokinga, kai būna tie tokie visi tam tokie susirinkimai labai tikinčių krikščionių, kur sako, čia išsaugosim šeimą, klasikinė be abejo, tai išsaugosim Lietuvą ar kažkas tokio ir jeigu kažkada bus toksai opozicinis judėjimas, kad žmonės, tos pačios lyties žmonės eis tenais laižytis viešose vietose, kad juos erzinti, tai aš ta prasme, aš tikrai eisiu, nes man tikrai norisi pamatyti, kaip tie žmonės reaguos. Nes labai, labai, labai iš tikrųjų erzina pamatyti netolerantiškus žmonės, kurie tą savo netoleranciją per savo pasimetimą būtent skriaužia kitus. Tai yra nesąžininga. All good. Ta prasme, faini žmonės, kiek bent pažįstu. No comment. Kol prie manęs nelenda, tai aš tipo nieko blogo ir neturiu. Jo, same. Aš nemanau, kad čia yra blogai, kiekvienas turi savo laisvę mylėti ir panašiai. Nu, bet man asmeniškai, tai ne... Nu, kai aš matau, pavyzdžiui, ten eina lesbietas arba gėjai, tai man... Nu, man asmeniškai tai nėra labai tik priimtina, bet neturi nieko prieš. Normaliai. Iškrypimas, bet normaliai. Normalus iškrypimas. Jo, realiai, normalus iškrypimas. Iš tikrųjų, aš skaitau tai kaip iškrypimą, nes, nu, tai ir, nu, tai, jo, tai yra, nu, gamta irgi prieš gamtą, ta prasme, ne, kažkaip tai, no. Taip įdomiai labai viską daro, bet, nu, bet protaujantis asmuo, tai, nu, tai yra iškrypimas, kažkoks tiesiog, nežinau, kažkokio nervo galūnė, nes kažkur net, nežinau, blėt, nedaiėjimas ir taip toliau, prasme, nes, aš manau, kad tai yra paaiškinu, pažinai, visi, tai ten, ba. Ir, tai ne liga, bet tiesiog, tas žmogus, nežinau, tiesiog kažko, kad tiesiog neturi vietą. O šiaip tai viskas labai.